Mes girdėjome istorijas. Baisias istorijas apie tai, kas vyko. Kad žemė vis dar judėjo. Kad galima buvo girdėti dejones. 1125 žuvę. Nežuvę. Žudyti. Būtent tuomet supratau gyvenimo trapumą. Anksčiau to nesuvokiau. Ar kada nors ateis pakankamai šalta žiema, kad atvesintų mūsų ištinusias širdis? Atsakymas yra ne. Bet tuomet aš dar tikėjau stebuklais. Aš prisimenu 3 dienos prieš tai. Dovydo mama davė pinigų kareiviams, kad šie išleistų juos trumpam iš geto. Taigi mes ruošėmės pietauti drauge. Mes buvome draugai, mūsų tėvai dažnai susitikdavo. Jie buvo žydai, todėl jau kurį laiką gyveno gete. Prieš 2 savaites Dovydo tėvas buvo nušautas kartu su rabinu kažkur laukuose. Taigi šis susitikimas buvo ypač liūdnas. Su mumis pietavo Dovydas ir jo motina. Ta rytą mano tėvas papjovė pačią riebiausią vištą, o aš ją nupešiau. Ar tai tiesa? Ateik. Tiesa? Kas tiesa? Sakoma, kad 1000 žydų buvo sušaudyta Kėdainiuose. Kaip baisu. O man baisu, kad vinys per padą išlindęs. Au! Dėmesio, dėmesio. Visi žydai turi sugrįžti į getą iki saulei nusileidžiant. Nieko tokio. Paprašyk tėčio, kad ištrauktų. Visą vasarą vaikščiau be batų. Čia ne vasarai, o žiemai. Bet kokie dideli. Bet jie šilti, nepraleidžia vandens, turėk juos. O tai kaip tu? Man viskas bus gerai. Tėtis man jos padarė. Tai buvo paskutinis kartas, kaip aš mačiau Dovydą. Savaitę prieš tai, kai žydai buvo sušaudyti, mano sesuo Audra organizavo vieną savo piešimo seansų. Ji norėjo nupiešti mus visus kartu mamos gimimo dienai. Aš juos palikau besiruošiančius. Aš turėjau šį tą padaryti. Nuo Krakių centro iki Peštiniukų, tai vieta, kur žydai buvo sušaudyti, yra 4632 žingsniai. Aš tai gerai žinau, nes nuėjau visus juos avėdama Dovydo dovanotais batais. Su kiekvienu žingsniu vinis, apie kurį Dovydas mane perspėjo, smigo vis giliau ir giliau man į pėdą. Aš palikau jo batus prie rūbų lauko ir parėjau namo kasa. Palaukit tuoj. Ar galite būti šiek tiek linksmesni? Nusišypsokit. Tai kad nėra dėl ko šypsotis. Ar pamiršai, kas atsitiko? Kas čia? Taigi aš palikau juos prie rugių lauko. Tu buvai ten? Kodėl? Jūs turite niekam nesakyti. Nesakyti ko? Mūsų sesutei protas pasimaišė. Adelė, juos visus sušaudė. Tu ten įėjai avėdama šiais batais?
tau juk jie per dideli. Nu, užsidėk, pasižiūrėk, kaip tu su jais atrodai. Ne. Adelė, kas tu? Tau kraujas bėga. Kaip jūs nesuprantat? Jeigu jūs nei vienas neparvešėt batų, tai reiškia jis gyvas. Jeigu jis gyvas, tai jam reikia valgyt. Mes turime nunešti jam maisto. Nesąmonė. Jie visi negyvi. O kas jam patinka? Pala, ar galima baigti piešinį? Tavo piešinys niekam tikia. Nebūk tokia bjauri. Duona. Jam patiko valgyti duoną. Taip. Girdėjau, šauliai buvo ypač išradingi. Taupydami šovinius, viena kulka, jie patiesdavo 2 ar 3. Tomai. Obuoliai. Jam patiko obuoliai. Taip. Girdėjau, kad kaimynas šaudė taip pat. Ką jūs čia šnekat? Lietuviai nešaudė. Neblogai, a? Taigi nuo tada kiekvieną vakarą mes palikdavome maisto miške, bet rytais jį rasdavome nepaliestą. Tada, 3 naktį, aš susapnavau keistą sapną. Nebėra vinies. Tu gyvas? Tikrai? Au! O nori valgyti? Aišku, kad noriu. Tuomet jūs esate tinkamo vietoje. Mes su Dovydu buvome restorane. Tame pačiame, kuriame vokiečių kareiviai laistė žydų žudynes. Bet dabar čia viskas buvo kitaip. Buvo labai ramu. Mano broliai ir seserys buvo ten. Jie ten dirbo ir manęs nepažinojo. Tai buvo labai, labai keistas sapnas. Šiandienos meniu obuoliai ir duona. Tik arba mūsų ypatingas patiekalas. Kas tai? Siurprizas. Mūsų Tomas pagaliau galėjo groti klarnetu. Daktaras Maušvicas padovanojo tą klarnetą Tomui jo gimimo dienos proga. Instrumentas priklausė jo paties sūnui, kuris grojo Vilniaus orkestre. Jis buvo nužudytas kartu su visais. Dovydai, žiūrėk, ten ponas Brankė. Aha, jo parduotuvėje buvo patys skaniausi sausainiai. Bet pažiūrėk tenais. Tenais juk ponas Leiba. Tas, kur už prekes leido sumokėti vėliau. Taip. Bet pažiūrėk, su kuo jisai tenais kalba. Mate, tenais juk ponas Faiba. Jo parduotuvėje galėjai įsigyti Zinger siuvimo mašiną. Mano mama ką tik baigė išsimokėti už vieną tokią. Rimtai? Jai buvo duoti 7 metai. Oho. Ne! Adelė, pabusk! Adelė!
dar šis tas nutiko. Kas? Šis tas negera. Pasakykim. Vokiečiai buvo atėję Vokiečiai? su šautuvais. Jie viską žino apie Dovydą. Nes tu jiems pasakei. Vakar jie mūsų apieškojo. Mama labai išsigandusi. Tomai! Jie pasimėjo klarnetą. Klarnetą? Žydas jam jį padovanojo. Aš taip ir pasakiau. Todėl vokiečiai jį ir pasiėmė. Be to, aš gavau 10 rublių. Juk mums reikia pinigų. Taip? Beje, mums bus geriau be jų. Be ko? Mano mokytojas sakė, kad tie visi komunistai gatvės bus švaresnis be jų. Ką tu čia pliurpi? Kaip tu gali? Dovydas, mano draugas. Ir jis gyvas. Štai rodamas, jis gyvas. Šiuo metu darosi šalta. Jam reikės pirštinių. Šilta. Ir peilio. Aštru. Laikrodžio. Tik, tak, tik, tak, tik, tak. Jis neveikia, bet nieko nėra. Ugnies. Aš turiu jūs jam grąžinti. Turi. Mano kamuolys. Dovydas visada šaiposi iš manęs ir sako, kad kamuoliai tik berniukams. Tuomet nutiko šis tas, kas pakeitė viską. Pažiūrėkit, ką aš radau. Čia juk viskas, ką mes palikome miške. Ir Tomas prapuolė. Jis nemiegojo namuose. Prapuolė? Gal jis išėjo į mišką ieškoti? Ieškoti? Ieškoti ko? Dovydo? Dovydo nebėra. Tai Tomas nuėjo į mišką ir paėmė mus nuneštą maistą, dovanas, viską. Tomas? Jis labai piktas dėl visko. Ir išsigandęs. Aš mačiau išeinant Kada? vakar vakare. Jis visą laiką eina į mišką, kai jam negera. Kaip aš tada bėgau į mišką, sumišusią galvą, bet vis dar tikėdama, ieškodama jų abiejų. Ir tada mes pamatėme Tomą. Jis stovėjo ir mėtė akmenukus į medį. Kodėl? Prisipažink. Tai aš padariau. Ir maistą, ir dovanas. Praėjusią naktį aš jį užklupau miške. O batus? Tu buvai tokia liūdna. Jis nepalėtė batų. Ar tu parnešiai ir jo batus tada? Aš padariau viską, ką galėjau. Net ištraukiau vinį. Vienai. Jis paėmė maistą ir dovanas. Tačiau batų jis tada neparnešė.
Po daugelio metų mes visi prisiminėme tuos baisius laikus. Dovydo batus Adelė padovanojo man. Aš žinojau, kad sesuo man atleido. Mes niekada taip nesužinojome, kas tada parnešė tuos batus. Tai liko paslaptimi. Didelė tikimybė, kad Dovydo likimas buvo toks pat kaip ir kitų krakių žydų, žuvusių 1941 metais rugsėjo 5. Bet man labai norisi tikėti, aš sau leidžiu tikėti, kad Dovydas kažkaip išsigelbėjo. Aš vis dar tikiu stebuklą.